Šiandien pasidalinsiu žinia, kuri vadinasi Tu, Biblija kitiems. Nemanau, kad bus labai ilgas pamokslas, žinokit. Tai jeigu kas nors planuojat, ką nors šiandien veikti, nors jau noras toksai sausau, bet tai jo. Gerai. Kiekvienas, žinot, kiekvienas tikintysis jis turi savo mėgstamą knygą, ar ne, rašte. Ar bent jau eilutės. Mano atveju tai yra Jono Evangelija. Ir iš tų, kas esat sentikiai, kaip aš vadinu, na, ta prasme, 90-ųjų metų tikintie ir panašiai, jūs turbūt prisiminsit, kada mes įtikėdavom, mes gaudavom tokią raudoną ar rūžavą tokią Jono Evangeliją. Ar kas nors pamena tokį dalyką, ar ne? Kokia jinai man buvo brangi. Ir aš atsimenu, kai aš perskaičiau ją, aš važiavau pas sesę į kaimą, tai jau to bus iš Vilniaus iki Ukmergės, kol mes ten nuvažiavom, aš praktiškai ją perskaičiau. Ir nuvažiavau už keliom dienom, prabuvau, perskaičiau, galvojau, ir žinau, kad yra testamentas, kad yra kitos evangelijos. Ir aš kai grįžau ir kai gavau testamentą ir pradėjau skaityti sekančią evangeliją, aš taip nusivyliau. Jau tą patį pasakoja. Ir tada dar ir trečią kartą, ir ketvirtą kartą galvoju, tai ką visą Bibliją bus tas pats per tą patį, tas pats per tą patį. Bet Jono Evangelija, jinai kažkokia tai, jinai tokia išskirtinė. Man asmeniškai yra visiems gyvenimo atvejams. Ypač tais tuo momentu, kada yra, galbūt eini per kažkokius slėnius. Ar ne? Tai šiandien bus rašto eilučių nemažai būtent iš tos knygos, iš Jono Evangelijos, kuri buvo parašyta, tarp kitko viena iš paskutinių, kaip čia pasakyti, viena iš paskutinių knygų Biblijoje, nes jinai parašyta, man taip atrodo, apie 85-uosius metus. Gerai, tai ką, Jono Evangelija, pirmas skyrius, nuo 9 iki 14 eilutės. Buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų. Ir jie atėjo į šį pasaulį. Jis buvo pasaulyje ir pasaulis per jį atsiradęs. Bet pasaulis jo nepažino. Pas savuosius atėjo, o savieji jo nepriėmė. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų, ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo užgimė. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjom jo šlovę. Jonas sako, mes regėjom jo šlovę, mes matėm. Mes ne tik girdėjom, mes matėm, mes regėjom, mes patyrėm jo šlovę. Šlovę tėvo, viengimio sūnaus, kuris yra pilnas malonės ir tiesos. Žinot, kuom labai labai svarbus Jėzus atėjimas į žemę? Žinom, kad jis aišku, kad numerė ir. Bet pats atėjimas, pats momentas, jis yra labai svarbus tom, kad jis pakeitė iki tol buvusi santykį su žmogum. Dievas tapo ne tik jėga, teisingumas, įstatymas, griausmai, žaibai, dūmai, ugnis, bet apčiuopiama dievystė. Apčiuopiama. Jie galėjo apčiuopti. Ir galėjo apčiuopti visi. Ne tik tai patys švenčiausiai ir, žinot, ir geriausiai, ir nuostabiausiai. Bet visi. Dievas žmonių tarpe. Juk galėjo siūsti ir toliau pranašus. Bet Dievo planas buvo toks nuostabus, kad jis sako, aš noriu santykį pakeisti. Aš noriu santykį. Ir žinot, kada paskutinį kartą toks santykis buvo? Paskutinį kartą santykis buvo prieš 4000 metų, kai Jėzus atėjo. Ir Dievas ilgėjosi to santykio. 4000 metų žmonės neturėjo tokio santykio. Ir sako, gana, aš noriu, kad tu eitum, Tėvas sakė Jėzui. Eik pas mano kūrinius. Eik. Ir parodyk, koks aš esu. Kaip dar galima geriau parodyti, negu aš pats ateisiu jų tarpę.
Ir mes pamenom iš Senų testamento, ar ne, kai Dievas savo jėga ir savo buvimu bandė pasirodyti žydų tautai, tai tie išsigando, išsibėgėjo ir sako, ne, Mozė, nu, bent jau tu vienas mirsi, jeigu ką. Mes tai nelabai pasakysi gerai, viskas bus tvarkoj, suprasim. Supratom. Sako, dzėla pachnit kirasinam. Tai čia buvo tik tai, ir suprato, kad kadangi Dievas, jis toks šventas, jis turi pats ateiti, jeigu jis nori santykį turėti su žmonėm. Ir žinot, ir visiškai, kada taip supranti, kada mastai apie tokius laikus, apie tokį tėkmę, kada buvo paskutinį kartą realus santykis, artimas santykis su Dievu, supranti, kodėl žmonės taip elgėsi, kai Jėzus atėjo. Jie savieji jo nepriėmė, kaip Jonas sako, savieji jo nepriėmė. Per tiek metų žmonės jo nepažino. Todėl Jėzus turėjo per naujo jiems pristatyti Dievą. Žinot, kada tu kažko tai kažką pažįsti, kažką matėjai, pats patyrėjai, ir žinot, tą sugedusi telefoną. Per keli žmonės jau tą istoriją pasikeičia. Ir nors žydai turėjo raštus, jie turėjo Mozės įstatymą. Tai buvo ne tas pats, kas artimas santykis su Dievu. Ir šiandien aš apie tai daug ir kalbėsiu, žinokit. Bet pirmačiausia noriu kalbėti, kad Dievo pažinimas ir Dievo skelbimas yra pirmačiausia eina per santykį. Ir tai mums labai svarbu suvokti. Kaip pažinti Dievą? Kaip pažinti Dievą? Kiek daug atsakymų yra, ne, į tą klausimą? Kaip jį suprasti? Kaip prie jo prisiliesti? Kaip jį išgirsti? Ir nieko naujo, jūs turbūt žino tos pagrindinius dalykus, tai yra Dievo žodis ir jo asmeninis prisilietimas. Taip mes pažįstam Dievą. Ir Biblija šiaip, tai jeigu žiūrim, jinai pasakoja apie Dievą, mūsų gimimą, mūsų istoriją pasakoja. Suvokit, ne tik kad Dievo istorija, bet mūsų istorija. Ir Dievo planą gyventi jo kūriniams kartu. Ir iš tikrųjų, šiaip jau žiūrint, Biblija yra geriausias startas, nuo ko galima pažinti Dievą, nuo ko pradėti. Bet, žinot, kaip sako, lazda turi du galus, yra ir iššūkiai. Ir tokie dideli ganėtiniai iššūkiai. Ir tas pirmasis iššūkiai, apie kurį šiek tiek kalbėsiu, jis yra labai ant briaunos. Ar Biblijoje rasi gyvenimą? Ar Biblijoje rasi gyvenimą? Ir galim turbūt pamastyti, nu, taip, kaip ir, jeigu mes sužinosim. Paskaitykim gerai, gerai, ką Jėzus sakė. Jono 5 skyrius, 39 eilutė. 39 ar 40 eilutė. Aš taip džiugiuosi, Rūta, tavim, tu nuostabi mano dukrelė, jinai šiandien tarnauja ir žodžius rodo. Jūs tyrinėjate raštus, nes manote, juose rasę amžinąją gyvenimą. Sako, tie raštai ir liudyje už mane. Bet jūs nenorite ateiti pas mane, kad ką, kad turėtumėt gyvenimą. Koks absurdas. Koks visiškas absurdas. Štai ką daro 4000 metų. Nebendravimo. Jeigu jūs galvojat, kad jūs su kažkom senai nesimatėt ir nebendravot, pagalvokit apie 4000 metų. Koks gali būti susidaryti įvaizdis per 4000 metų? Per tėvelių. Žinot kiek? Tai yra apie 133 kartos. Tai jeigu yra senelis ir anūkė, tai yra 3 kartos. Nu, tai dar padauginkit. Iš kiek kartų, ar ne? Metu jums iššūkį tą pirmąjį. Biblija nėra Dievas. Biblija nėra Dievas. Biblija kalba apie Dievą. Ir
čia mes tikintieji tiek prieš porą tūkstančių metų, kai fariziejai, tiek mes labai, ne tai, kad pamirštam, bet ar tu skaitai Bibliją? O kiek kartų tu skaitai Bibliją? Tu neskaitai Biblijos, o galėtum. Arba tai mes kitiems sakom, arba patys savo tai sakom. Tarsi pats Biblija, pati Biblija, jinai suteikia gyvenimą. Žinot, kada būdavo anksčiau vien tik tai spausdintinės Biblijos, jinai pati iš savęs neturėdavo tokį, na, tokį, net nežinau kaip pasakyti, svorį. Tiesioginė, netiesioginė žodžio prasme. Ypač jeigu jūs nuėtumėt į senas bažnyčias, kur katalikiškos didelios tokios Biblijos, pas Rolandą atsimenu, buvo kažkada tokia didelė, mačiau, sunki didelė Biblija. Dvi, ne. Trys. Nu, matot, kokie tikintieji sėdi va čia, pasižiūrėkit. Ir knyginė dar sakė, yra. Kas norit, nu gerai. Ir vien tik tos Biblijos turėjimas fizinės, jis suteikdavo tam tarsi kažkokį tai aureolę, tam tarsi kažkokį tai nežmonišką svorį. Ir aš taip džiaugiuos, kad Biblijos tapo skaitmeninės. Nes gali pakeltą į pedą, čia mano Biblija. Nes ten yra, ir jinai iš vienos pusės jinai panaikina tą išorinį svarbumą ir kreipia geriau, kas ten parašyta. Kas ten parašyta, o ne pati knyga. Ir tiek laukia Mesijo, žydai, taip gerai žinodami raštus, pranašus ir pranašystės, fariziejai ir sadukėjai taip ir nesuprato, kas čia vyksta net. Nesuprato, kas čia vyksta. Kaip per šabą galima gydyti. Kaip per šabą galima neštis raskladuškę. Atsimėt apie išgydytai, kur sakė, pasimk reik. Ir kur eini su raskladuškė, sako, liepia. Kas liepia? Jėzus. Koks Jėzus? Ką žinau, atskabinka, aš einu su raskladuškė. Mane išgydė. Ir jie galvoja, palauk. Raštas sako, sekmadienį ilsėkis. Į ką jie taiko į žodį, bet ne į santykį. Aš galvoju, nu Jėzau, nors per penktadienio maldas tu vakarinės gydytum. Nu kam to kipišo, kam to daryti specialiai, nu jeigu jau sopa kažkam, nu tai nedaryk tu sopa, elgis krikščioniškai. Vieną kartą išgydėjai sekmadienį, nu gerai, suprato visi, nu taigi iš meilės elgis. Nenorėtumėt pamokyti Jėzaus, mes labai greit galėtumėm. Nes mes tiek daug žinom Biblijos. O vertimų kiek turim? Bet Jėzus visą laiką kreipia į santykį. Į santykį, į santykį, į santykį, į santykį. Žinot ką, ir gal nuskambės labai labai supaprastinsiu, nesupykit. Bet aš manau, kad Biblija yra kaip prietaiso naudojimo manualas. Manual. Žinot, jūs nusiperkat kažką ir dažniausiai būna, kaip surinkti, kaip naudotis. Instrukcija. Tarp kitko, manualas yra lietuviškas žodis, bent jau aš patikrinau žodynės yra. Tai va. Ištrinsi vadė, jeigu ką gerai. Gerai, ačiū. Ir kartais man taip atrodo, nusakau, gali būti labai supaprastintas, bet manualas, instrukcijos knygutė, ar ne, jinai neatstojo to daikto, apie kurį rašoma, ar ne, ir jinai be to daikto, jinai yra visiškai bevertė. Ir galbūt girdėjot, kad ai, vyrai sako, žinot, vyrai iškart naudojasi, po to ieško manualo, jeigu kas nors neišėjimu. Aš esmeniškai ne, aš mėgsiu su instruktažu, nes po to nenoriu gaišt laiko. Ne tam esmė, bet esmė, kad ir kažkodėl gaunasi taip, kad tas instruktažas mums atrodo nežmoniškai sudėtingas. Ką reiškia, jeigu instruktažas nežmoniškai sudėtingas,
logiška išmintis ir tas įrenginys yra nežmoniškai sudėtingas. Ir, žinot, aš turiu du pultelius. Jūs jau gali pritraukti šitą pultelį? Jeigu pas jūs matysis. Čia yra standartinis televizoriaus pultelis. Tiems, kas niekados nesinaudoja juo, pažiūrėkit, kiek mygtukų. Čia gal kaip telefonas, žinot, telefonas surinkt gali. Gali nesuprast, kodėl spalvotai tenais, kam tiek daug visko. Ir jeigu tu nežinai, neperskaitęs instruktažo, tu nežinosi, kaip juo naudotis. Ir kartais mes galvojam, kad Dievas yra būtent toks. Dabar kitą parodysiu. Mano mėgstamiausia. Gali dar jūs juk dar kartą pritraukti. Aš atsiprašau, jeigu ten jums reikia labai daug mygtukų spaudinėti. Bet tiesiog žmonėm gal nesimato. Matot? 3, 6, 7 mygtukai ir vienas ratukas. Pats tobuliausias, žinokit, kaip vadinasi? Distancinis pultelis. Pats tobuliausias, žinokit, aš taip džiaugiuosi juo. Juo taip lengva naudotis. Viskas paprasta. Ir nereikėjo skaityti tarp kitko. Kaip naudotis. Dievas, aš manau, iš tikrųjų yra toks. Įsivaizduokit, tada galbūt kas nors pasakytų, tai galėtų būti, žinot, jeigu pagal staurumą instruktažo mes nusprendžiam, koks yra sudėtingas įrenginys, tai galėjo būti tiesiog sutrumpinta Biblija. Bet ar jūs taip norėtumėt? Apriškimo knygą atigavot ir viskas, ir darykit, ką norit. Ir gyvenk visą. Mes tai jo nematėm. Ir ačiū Dievui už tai, kiek yra knygų Biblijoje, kiek yra skyrių. Jinai nekalba apie sudėtingumą. Jinai kviečia į santykį. Dievas kiek galėdamas, tiek ir davė mums sužinoti ir suprasti apie Dievą, pažinti jį būtent iš to rašto. Ir tarp kitko, turbūt nebus naujiena, kai pasakysiu, kad Biblija yra visų laikų labiausiai didžiausių skaičių atspausdinta knyga ir pardavimas per paskutinius 50 metų. Dabar nepamenu, kas atliko, skaičiau tyrimus. Yra parduota iki 4 milijardų Biblijų. Spausdinta ir parduota, išplatinta. Ar ten kitos knygos jos tiesiog kaip šešėlį palyginos? Ką tai reiškia? Kodėl? Žmonėms reikia santykio su Dievu iš tikrųjų. Ir jie bando ieškoti. Ir tai yra labai gera žinia mums. Žinot ką? Santykis su Dievu išlaiko žmonės. Tas va santykis, jis ir išlaiko mus. O negražus tikėjimo pažadai, bendravimas ir komunikacija išlaiko tos santykius. Mes galim išgirti labai daug puikių pamokslų, ar ne? Gerų knygų galim paskaityti, kurios įkvėpia, kurios stiprina. Bet jos turi veiksmingumą ir ganėtinai stiprų, bet labai trumpą laikį. Ir jeigu tu neturi santykio, tai tiesiog tu pavargsi. Pavargsi būti pozityvus visą laiką. Paprasčiausiai paimkim, nieko nedaryk, tiesiog būk šipsokis. Bet kada tu turi santykį ir tu žinai, kas atsitiko, kai Dievas aplanko tave, tau nereikia vaidinti, tu tiesiog turi tą gyvenimą. Jono evangelija 10 skyrių, nuo 29 iki 30 eilutės. Paskaitykim. Jono 10, 29, 30. Manosios avys klauso mano balso. Aš jas pažįstu ir jos seka paskui mane. Aš joms duodu amžinai gyvenimą, jos nežus per amžius ir niekas jų neišplėš iš mano rankos. Uh,
mes taip džiaugiamės Facebook'o, ar ne, kad galime susisiekti su senais, pamirštais draugais, arba palaikyti ryšius, jeigu kažkur išvažiuojam, arba tiesiog įdėti nuotraukytę gražią su arkliukais ar su gėlytėm, arba dar, kad kiti pasidžiaugtų, kaip mums gera, ar ne? Nu, gražu. Žinokit, taip ir su Jėzum. Jeigu tu nesidalini su jo savo gyvenimu, jeigu tu jam nenusinti tų nuotraukų, jeigu tu nedėkoji už tai, ką tu turi, ką tu vakar turėjai, jeigu nesakai, kaip faina, kaip yra faina. Kada toks santykis, tada mes girdim jo balsą ir būtent čia ir kalba Jėzus, mano avis klauso mano balsą ir kas, ir aš jas pažįstu. Ir jos seka paskui mane. Ir kas tada nutinka, kai jos seka? Nu, pasivaikščiokit, ne? Aš jis pavedžiuosiu. Come on, į gardą. Ir po to, žinot, kas būna su vim. Kodėl vis iš vis augina? Nepagalvoti apie tai? Avis, kaip gražu, mes krikščionis, mes avelis. O ką su avelėm daro gale? Tai ką reiškia, kad mes avelės ir gale? Ne. Tikrai ne. Tikrai ne. Nepadarykit tokių išvadų. Bet jos girdi balsą, ką aš noriu daugiau akcentuoti, aišku, į tai. Jos girdi balsą ir pažįsta, ir jos vaikšto, ir ką duoda? Amžiną gyvenimą. Aš jums duosiu amžiną gyvenimą. Ir jos nežus per amžius. Nautiu kebabai. Nebus, sako, iš tavęs kebabų. Sako, jos ne tik nežus per amžius, jos nieks neišplėš iš mano rankos. Kada? Kada yra santykis, kada aš girdžiu, kada aš seku. Ne kiek aš žinau. Ir turbūt niekam nėra, vėlgi niekam nebus naujiena, kad jeigu jūs nepalaikot ryšio su kažkuom, tai paprasčiausiai, pavyzdžiui, rečiau susimatot. Arba dėl geografinių dalykų, tarkim, gyvenate toli vienas nuo kito, ar ne? Jeigu išvažiavot, kur nėra interneto, oh no. Santykiai pradeda atšalt, ar ne? Ir ar nebuvo jums, kad, pavyzdžiui, turėt geriausius draugus, tarkim, Lietuvoje, ar ne? Ir jūs grįžtat po daug metų ir, tarkim, nebuvo to ryšio, santykio. Ir jūs tokie esat, tokie laimingi, kad vėl galėsit susitikti, susiskambinat, susėsit. Ir jūs susėinat ir kažkas nelimpa. Kažkur to buksuoja. Ir atrodo, tu turi dabar džiaugtis tą bendrystę, bet tiesiog daug laiko praėjo. Daug dalykų jo gyvenime įvyko, tavo gyvenime įvyko. Jūs nepasidalinat tais išgyvenimais. Jis galbūt per daug ką praėjo ar jie. Ir tu kaip ir norėtum, ir tam, kad atstatyti tai faktas būtų vienintelis dalykas, vėl atkurti tuos santykius. Antraip tai lieka tik tai informacijos pasikeitimas. Labas, kaip tu, aš gerai, kaip tavo vaikai, kaip mano vaikai. Bet ryšio nebelieka. Ir ar mes norim tokio santykio su Dievu? Ir dėl to tas Biblijos skaitimas, va čia jis ir yra labai svarbus. Biblija mums vis laik primena, koks yra Dievas. Vis laik pastumėja, vis laik suartina atstumą. Sako, tu nesi labai toli nuo jo. Dievas sako, su čia. Aš esu čia. Biblijoje kaip tas pultelis, jinai nurodo, jinai parodo, ką veiks, ką darys, kaip eis. Bet santykis yra, kas mus veda.
žinot, ir natūraliai tada gaunasi toks įdomus atoveiksmis viso to bendravimo ir dalyvavimo ir gyvenimo su Dievu, su tuo turėdami tokį artimą santykį, kad natūraliai gaunasi, kad tu nori kažkaip tai su tuom pasidalinti. Vėlgi grįšiu prie nuostabaus Facebook'o pavyzdžio. Kada mums patinka kažkas, ką mes Facebook'e darom? Arba uploadinam, neįdinam. Plam. Prūn. Prūn. Čia jau aš išmokau iš savo jaunimo. Ar ne, mums kas patinka? Natūraliai. Kam jūs dedat visą? Kodėl jūs dedat savo kačiukus tenais? Kuo jis skiriasi nuo visų kitų kačiukų? Nu gerai, skiriasi genetiškai, tvarkoji. Kažkas tai kažkas skiriasi. Bet, iš esmės, jūs džiaugiatės tuom. Oh, look at that, look at that, look at that. Oh, jis ten kažką padarė, jis piptelėjęs, dar kažką tai. Ir visi like. Kas čia tokio? Esmė, kad, ką tai parodo? Kad žmonės išmoko iš vienos pusės džiaugtis paprastais dalykais ir to nori parodyti. Ir tai yra labai faina. Bet nieksgi neliepia jiems, Facebook'as nemoka, tu įdėk 10 nuotraukų į mėnesį. Ir tada mes tau kažkokį tai duosim honorarą. Ne, žmonės tiesiog natūraliai iš santykių tai daro. Tai lygiai taip pat yra ir gyvenime su Dievu. Kada tas santykis yra? Kada mes jo žavimės, mums natūraliai neįtenais reikia kažką ten, tau iš eigos išeina tiesiog. Tau iš eigos išeina, ar su žmogum pasišnekėt, ar vieni kitiem papasakot. Žiūrėkit, kaip mes mėgstam papasakot, ką Dievas mums padarė, ne? Aš pavyzdžiui labai gerai atsimenu, kada būdavo ten kažkokie ar seminarai, ar kažkas tai. Ir tu susirinkai, ar bažnyčiai va. Ir N gali išgirsti liūdėjimu. O, klausy, kaip fainiai. Dievas man tą ir tą padarė. Bet toks jausmas, kad tie liūdimai yra skirti tik tai mums. Žinot, tikintiesim. Nu ką pagalvos, kaip pasakysiu, kad Dievas man kalbėjo, jau kvies ten tam tikrus. Ir tau kalbėjo Dievas, jo. Ir tu jam kalbėjai, jo. Okei. Mes bijom. Aš manau, kad mes kažkuria prasme apvogėm tos žmonės. Nes aš toliau skaitysiu, man taip atrodo, yra vieta, kur Jėzus sakė, kad darbai mano jums liūdija. Į manim netikit, tikėkit mano darbus, kuriuos aš darau. Ir tai Dievo darbai jūsų gyvenime. Ir jie nėra tik skirti tikintiesiems pasidalinti. Jo tikintiesiems faina, tai yra sustiprina ir taip toliau, bet jų paskirtis gali būti žymiai, žymiai platesnė ir žymiai stipresnė, negu mes tai darom. Kai mes džiaugiamės kažkuom ir daliname, mes ką darom, mes sudinam, ar ne? Ir dabar šiek tiek noriu pakalbėti galbūt ne apie tikinčiuosius, šiek tiek nukreipti į netikinčius. Mes sudinam. Ir tačiau, jau turbūt irgi visiems aišku, kad ne nuo mūsų priklauso, ar jie bus išgelbėti, ar ne. Ar ne? Jeigu jūs dar galvojat, kad nuo jūsų priklauso kitų išgelbėjimas, tai atsipalaiduokit, paprasčiausiai. Atsipalaiduokit. Jums nereikia dėl to pergyvent, kad jūsų galbūt artimieji dar nėra išgelbėti. Stenėkit, nestenėję. Mes sodinam. Ir kada reikia ateina laikas, mes pjaunam. Bet tai yra Dievo atsakomybė įauginti tą, ką mes pasėjom. Ir Jėzus keletą kartų net iš tikrųjų minė apie tai, kad tai yra Dievo atsakomybė augint, kvies žmonės į savo karalystę. Mes tik įrankiai. Pažiūrėkime, Jono Evangelijoje 6 skyrius 37 eilutė, ką sako. Visi, kuriuos man duoda tėvas, ateis pas mane. Ir aš ateinančią pas mane neatstumsiu. Visi, kuriuos man duoda tėvas. Jisai duoda.
Ar ne? Ir už kelių įlūčių tam pačiam skyriui, 44 įlūtė, 6-4. Niekas negali ateiti pas mane, jei mane pasiuntęs tėvas jo nepatraukia. Niekas negali ateiti pas mane. Nu, netemkit jūs tos babutės, žinot, kaiminės jūsų į bažnyčią, jeigu jau visom keturiom sako, ne, sektantai. Nu, gal dabar taip nebūna čia iš mūsų senų laikų, žinai. Iš tų, žinot, atgailauk. Nesvarbu, kad nenori. Reikia. Ir sako, jie negali ateiti, jeigu tėvas pats juos nepakvies. Aišku, tai nereiškia, žinot, galima padaryti tada labai iš to didelę. Nukryt labai šoną. Reikia atsargiai su tom, kad tai yra predestinacija, reiškia, vieni jau iškart išgelbėti, kiti ne, Dievas visus nori išgelbėti. Bet yra tam tikra eilė. Jūs įtikėjot tam tikrų metų, kada turėjote įtikėti, kada jums buvo. Dievas visus nori išgelbėti. Bet jeigu ta vargšė močiutė dar nepasiruošus, jinai ateis, suburbės tos pačius tą pačią maldą ir išeis nieko nepasikeitų, santykio nebus. Ar ne? Nereikia mums pergyventi, jei kažkam neįdomu, ką sakom. Nu, tai jau pasakiau. Nu, aš pasidalinau, nu, tavo reikalas, nu, tavo. Aš džiugiuosi. Aš džiugiuosi, mano Dievas gyvas šiandien. Aš džiugiuosi, ką jis man padarė. Nu, nerealiai kažkas nutiko. Patinka tau, nepatinka, daryk, kok mano reikalas tau pasėt. Paulius sako, pirmam korintiečiam, trečiam skyriuje, 6-9 eilutė. Sako, čia Paulius kalba, aš sodinau, Apolos laistė, o Dievas augino. Nieko nereiškia sodintojas, nei laistytojas, bet tik augintojas Dievas. Kas sodina ir kas laisto, sudaro vieną. Tačiau kiekvienas gaus savo į užmokestį pagal savo triūsą. Mes juk esame Dievo bendradarbiai, o jūs Dievo dirva, Dievo statyba. Jeigu galvot, kad jūs labai svarbus, tuo klausimu, kad čia sakau, viskas nuo jūsų priklauso, ar žmogus eina į pragarą, ar į dangų, ir jūs pasismergia, kad jūs nepaskelbė dar tiek, arba atvirkščiai, jūs darot, nematot vaisių ir galvojat, tai kur čia dabar Dievas? Nu, jisai sako, ko tu kišėsi mano reikalus? Sako, nulip gal nuo šitos kėdės, čia mano ofisas, mano stalas. Jo, bet tai aš taip noriu, kad išgelbėt. O aš nenoriu, ne? Aš nenoriu. Tu nori, kad išsigelbėt, o aš nenoriu. Aš numiriau. O tu ką? Aš aukoju. Sako, nu gera pradžia, gerai. Dievas augina, tai yra jo atsakomybė. Ir kada tu tai pradedi mąstyti, labai daug kas atsipalaiduoja tavo gyvenime. Nes galima pradėti daryti iš apsikaltinimo. Žinot, aš netinkamas ar tinkamas. Bet aš kalbu, visą laiką aš bandau pasakyti, yra santykis, ar ne, gerbimieji. Kada yra santykis, tada tie dalykai čia net ir kalbėti galbūt nereikėtų. Mes kelbėm, bet Dievas prisiliečia, ar ne? Jūs galit prisilies, bet tai nieko nepakeis. Jo gyvenime. Nu, nebent labai stipriai prisiliesit, vyrai. Tai gali pasikeisti gyvenimą kitų, bet Dievas pašaukė. Jis pašaukė, ne mes. Ir, žinot, būkime gudrus ir panaudokime visas aplinkybės, kad tik žmonėms būtų aiškiau. Kad tik būtų aiškiau. Va, kur yra mūsų darbas iš tikrųjų. Nenumeskime jums, žinot, aukštų teologinių frazių, kad jis sakys, what? Nusisuks ir nueis. Ir tu pasijausi, nepriėmė Dievo žodžio. Tai tu pasakyk jam. Pasakyk taip, kad jis suprastų. Viešpaties malonė ant manęs. What? Kokia malonė? Kur lietuviai naudoja žodžią malonę labai daug? Nu, kada... Žinot, kada jeigu teisme tau parodo malonę, tai tą žino turbūt. Kai kurie lietuviai, žinot.
Bet šiaip malonė, viešpaties malonė. Ant tavęs, kaip, kodėl, ta prasme mes, nu, kalbėkime aiškiai ir paprastus dalykus, paprastai. Ir panaudodami tą situaciją, kur mes esam, pamenat tą istoriją apie Jėzų ir samarietę moterį? Pamenat, ar ne? Ir kai jinai ten atėjo į šulinį, žinot, įsivaizduokit kaip lietuviškas šulinis, man geriau taip, nu, aiškiau viskas darosi. Atėjo, ir ateina Jėzus ir sako, aš tau duosiu. Tai sako, taigi, kad kibiras ant lenciūgo apačioj, kaip tu paimsi? Sako, aš čia galiu, aš čia vadovauju eismui. Aš galiu tau duoti. Bet kodėl jis kalba, ar jis atsimenat, kodėl jis pradėjo apie tą šulinį, apie tą vandenį kalbėti? Nes jis po to nukreipė temą apie gyvuosius vandenis. Ir sako, aš galiu tau duoti gyvąjį vandenį. Gerai, kad jinai nesuprato, kad čia yra negyvas vanduo. Kad tokios išvados nepadarė. Bet jis sako, gerai, sako, duok man bet ko tik nereikėtų pastovės. Vis duok, kiek man reikia šitūgi kupranugarių ir panašiai prinešiot vandens. O jau ką kalbant apie šeimą? Nebuvo, žinot, kaip pas mus kiekvienam name, prie kiekvieno namo kaime šulinys iškastas. Būdavo vienas kitas dikuma, įsivaizduojat, ten, aš nesivaizduoju, kiek šitų reikėtų suleisti, kaip jie tie vadinasi. Atsimas, kaip ten girdavosi, o, 15, 12, 21, jėtau, Jėzau Marija, koks gilus. Ten tiek neprikasi. Ir Jėzus panaudoja tą situaciją, kad žmogus maždaug, kad ir suprastų, apie ką kalba eina, bet jis ją pakreipia. Paulius irgi lygiai taip pat, kai buvo Atėnuose. Pamenat? Kai buvo Atėnuose, jis ten vaikščiojo, laukė savo draugų, Timotiejus man taip atrodo, ir jis tenais vaikštinėjo. Šiaip nuvažiuokite į Atėnus, labai rekomenduoju, mes su Vaide buvom kažkada, žinokit, labai įdomu. Pradedi suprasti truputėlį, kokia ten buvo, nu jo, ten tiek, žinokit, ant kiekvieno kampo kas nors pastatyta, žinokit. Ir jis sako, jo, jis iš esmės, kada jis pradėjo evangelizuoti juos, arba skelbti Dievo evangeliją, ar ne, Dievo žodį jiems, jis pradėjo ką? Jis pradėjo cituoti jiems vieno žinomo graiko dramaturgo ištraukas. Jo, kaip čia dabar? Gal vyno per daug, Paulius? Kokia gėda bažnyčiai. Bet ką jis darė? Jis bando jų kalbą juos pritraukti. Ir jis sako, kad aš ne tik aš jums pacituosiu, bet aš jums pasakysiu apie tą dievą, kurį jūs ten išdaužę esat ir kuris parašytas nežinomam dievui. Tai va tą dievą aš jums. O tai kaip dabar, palauk, mums dabar pagalvokim, kaip mes, tada jeigu Paulius tokį šneka, tokią kalbą varo, taigi ta statula, jinai yra kažkokia statula, reiškia, jau yra atvaizdas kažkoks. Ir dabar Paulius sako, va tą aš tau skelbiu. Bet iš tikrųjų netame esmė yra kaip prieiti prie jų. Jeigu jis būtų atėjęs ir iškart atvaręs, viskas čia vėjai, viskas čia sudegint, čia nieko nereikia, čia jūs visi barbarai va, ir vienas dievas. Kas jo klausytų? Reik būti gudriems. Bet tai nereiškia, kad mes turim, žinot, kad mes turim kompromisus padaryti. Aš ne apie tai kalbu. Čia ne apie kompromisus kalba. Kalba yra, kad mes kalbėtumėm apie Dievą, kurį mes pažįstam, turim santykį. Taip paprastai, kaip jisai veikia mūsų gyvenime. Jis tai veikia mūsų gyvenime paprastai. Ar jūs pastebėjot? Ar jūs pastebėjot, kad jūsų gyvenime Dievas veikia labai paprastai? Pas man neteina su žirgais ugnim. Žinot, ir kada meldžiuosi vakare, angelai netvaro. Mes nunešim tavo maldą. Paprastai dalykai vyksta. Paprastai. Ir lygiai taip pat, ką mes bandom padaryti priešingai. Kai yra tasai santykis su Dievu, mūsų kūrybiškumas, jisai būna spontaniškas. Kada tu myli kažką tai,
tavo elgesys jam yra spontaniškas. Ar ne? Ir antras skelbimo būdas, čia buvo pirmas, kaip mes tai darom. Kai tą santykį turim, na, yra du būdai, tai yra kalbėjimas arba dalinimasis, kitas yra darbai. O, darbų darbai, namų darbai. Vien pasakau, namų darbai man atsimenu iš vaikystės jau, bet čia ne tokie darbai. Tai, žinot, tai yra kas, tai yra antroji mūsų kaip tikinčių pusė. Visų, kaip tikinčių pirmačiausia, paimkim. Ir žinom, kad darbai be tikėjimo myrė, kaip ir tikėjimas, be darbų irgi lygiai taip pat myrės. Ir vienas, ir kitas. Bet aš manau, iš tikrųjų, kad mūsų šiais laikais, manau, kad mūsų darbai turi kalbėti daugiau negu mūsų žodžiai. Nes mes gyvenam informaciniam laike. Kad mes tiek turim prieimo prie informacijos, kiek niekada žmogus neturėjo. Reiškia, jis praleidžia laiko skaitydamas arba priimdamas informaciją yra labai daug, arba klausydamas. Nu, jau čia niekam nereikia šnekėti. Televizoriai, radijos, internetai ir taip toliau. Čia viskas aišku. Dėl to darbų evangelizacinį tampa labai labai svarbi, labai reikšminga. Nes jeigu ko jūs lygiai taip pat pastebėt, kad kuo toliau to žmonės daugiau masto apie save tik tai. Nes nu, vartotojiškoji ir visuomenė gaunasi. Ir tie darbai, kurie yra nesauskirti, vat kaip liūdijo šiandien, jie šokiruoja, kodėl jis man daro gerą. Jie neranda, žinot kaip yra, jie negali išsiginti gerų darbų. Jie gali išsiginti teologijos, minties. Tu taip ir taip ir pasakai, aš turiu savo patirtį, aš mastau taip, aš suvedžiu taip, aš kažką mačiau, ne, taip yra ne taip. Bet kada tu atlieki gerą darbą, jis gali vienintelis dalykas, ką jis gali daryti, jis gali klausti, kodėl. Bet jis negali paneigti, kad darbas yra geras. Jis gali pasakyti, gal jis turi motyvus, bet darbas iš esmės yra neginčiamas. Dėl to ir Jėzus labai daug darė stebuklų. Ne tik, kad kalbėjo, bet darė stebuklų. Kodėl? Nes jie yra neginčiami. Ir jeigu jūs ten pamenate evangelijose krūvą vietų, kai jie nesutardavo fariziejai ir kiti, kaip dabar stebuklai darbai tokie, o jis liktai daro priešingai. Kas jis toks? Kas viskas, kur visas sumišimas buvo? Darbuose. Darbuose. Jono evangelijoje 10 skyriui 37-38 eilutė. Ar ne, čia ta eilutė, apie kurią aš jums kalbėjau prieš tai. Sako, jei ne aš darau savo tėvo darbų, jei aš nedarau savo tėvo darbų, netikėkit manim. O jeigu darau ir manimi netikite, tikėkite darbais, nu po galais. Kad pažintumėte ir suprastumėte, jog tėvas manyje yra šiame. Va, ką darbai padaro. Va, ką evangelizacija darbais padaro. Kad suprastumėte, jog tėvas, Dievas manyje yra šiame. Kad mes taptumėm tą Bibliją, kaip ir pačioj pradžioj pasakiau. Yra laikas kalbėti, natūraliai, bet yra lygiai taip pat tas, bet vėlgi grįšiu prie santykių. Santykiai, ar ne? Žinot, jei tu supranti, kaip tave Dievas myli, greičiausiai tu pradėsi suprasti, kaip Dievas myli tavo tą piktą kaimyną. Nu, nerealiai piktą. Jis tau mašiną apibraižė specialiai. Tu žinai. Jis sako, kad tu esi imigrantas. Atimi iš jo darbus. Nu, nuėk žolę, nupjauktų jam. Priekį, nes ten galą tavęs neįleis, bet ten priekį, žinai. Nu, ateis gal sumuš tave, nu jo. Bet jis negalės ginčyti su to darbu. Jis galės pyktą, priektavę, ten dar kažką, tai bet jis grįžt ir galvos, kokio galo tas imigrantas, kuris atima iš manęs, jis pas mane dar, jis pradės galvot, kodėl.
ir po kurio laiko tu dar kažką tai, dar kažką tai. Ir žinot ką, jis neišsikęs. Jis paklaus, kodėl. Nu, tada jau pasiruošė visą arsenalą. Trum, Rembo stilių. Ne, taip nedarykit, nes tada tikrai nužudysit. Mes turim dažnai sulaukto klausimo, kodėl ypač, o ne. Ir, nu, nekalbėti, jeigu mes matom, kad ypač galbūt mes nemokam savo darbais to parodyti. Ar ne? Tai va, tiek norėjau pasidalinti. Nepamirškim to santykio. Gerai, gerbimieji, galit muzikantai atvaryti jau. Žinot, daugelis žmonių per visą savo gyvenimą, jie neturėjo Biblijoje rankose ir gal niekados neturės. Ir jūs esat tas šansas jų. Aš Biblijos neskaičiau prieš įtikėjimą. Man buvo kas kalbėjo. Tiesiog toks mažas, žinot, jums iššūkins. Ar tu nori tapti tą Bibliją kitiems? Ar tu nori tapti to Dievo žodžiu kitiems? Ar tu turi ką pasakyti? Gerai, pradėkime nuo to net gal. Ar tu turi ką nors jums pasakyti? Ir pasikartosiu, bet pasakysiu, nes tai yra svarbu. Dievas trokšta santykių. Mes tai girdim čia turbūt nuo šitos sakyklos labai daug kartų. Dievas trokšta santykių. Santykių su kiekvienu žmogum. Ir jeigu tu jau pakvestas, tai siek jį pažinti asmeniškai. Nu, kiek gali? Kiek gali? Būk atviras, labai kartais būna įsiskaudinti, nu, atrodo įsiskaudinti ant Dievo. Tada labai lengvai gali įsiskaudinti, nes tu kažko buvai atviras, kažką išsakėjai, kažko tikėjaisi, kažko negavai. Aš kalbu iš savo asmeninio gyvenimo, tada labai atrodo skauda. Ir tada bijai atsiver Dievui. Bet Dievas netoks. Nėra kito kelio. Siekit to daugiau negu bet ko kitko. Nu, tik to santykio. Galbūt net galėčiau pasakyti, būkit dėl to pamišę. Na ir natūraliai, jeigu bus tie santykiai, tu negalėsi nusėdėti. Ir, žinot, kad tu esi žiauriai geroj nuotaikoj, tu pradedi nuo dainas, kurių tu žodžių nežinai. La, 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 arba pats kur pradedi, nu galbūt vyrams tai daugiau būna, aš nežinau. Žinot, kaip būna kas nors, labai gerai. Tu negalėsi nutilėti, tau nereikės... Ai, aš nemoku žodžių, aš nežinau šitos giesmės. Koks skirtumas? Mes kalbėjom su Hariu praeitą sekmadienį. Jis visas lietuviškas dainas dainavo. Jūs būtumėt matę, kaip jis dainuoja. Ir jis pato mes su jo šnekėjom. Sako, jo, aš dainuoju, aš nieko nesuprantu. Tai parodo, kad, nu, kakui skirtum? Viskas kitka tampa ant reilių. Gerai, atsistokim. Gal gerbimėjim. Dieve, dėkoju tau šitą žodį, dėkoju tau, kad tu esi geras, kad tu myli mus. Dieve, kad tu niekad nepasmerki mūsų, kad tai yra laikas, tai yra malonės, to gerumo, tavo neužtarnauto gerumo laikas. Ir Dieve, mes norim priimti tai su padėka, su džiaugsmu. Tu neuždedi pančių, Dieve, tu nuėmi juos. Ir aš meldžiu, Dieve, kad kiekvienas iš mūsų tiesiog gal išdrįstų turėti daugiau santykių su tave. Išdrįstų pamatyti ir pajaus tave tokį, koks tu esi iš tikrųjų. Toks, kokį raštas kalba.